Kol visi jau pradeda suprasti, kad jų ofisuose visiškas bardakas, aš vis dar mokausi daryti kokteilius. Ačiū, kad įsijungėt 5 valandą, nes kad ir kada baigia darbus, kažkur jų yra 5. Šią savaitę darysim mangų margaritą taip, kaip ją paprastai galima ruošti vakarėliams, o kitą savaitę prasieisim pro tai, kaip pasidaryti kitokią margaritą savo, jei jos su niekuo nenorime dalintis. Tad jei dar nesate užsiprenumeravę 5 valandos, paspauskite prenumeravimo mygtuką. Visgi po truputį pradedame pildyti ir jūsų norus iš komentarų. Kokteiliui mums reikės mangų. Jei esate jų prisipirkę, supjaustykite juos į mažus gabaliukus, o jei mamos neišmokė, kad švieži vaisiai turi daug vitaminų, naudokite šaldytus mangus, nes šie švieži gabaliukai bent kelioms valandoms keliaus į šaldiklį. Jei ruošitės vakarėliui, patikėkit manim, labai smagu mokėti suplakti kokteilius. Bet jei turėsite daugiau nei 2 žmonės, katiną ir šunį, jūsų vakarėlis taps neapmokamu darbu. Margaritos yra nuostabios tuo, kad joms galima naudoti blenderį, į kurį sudedame šaldytus mangus, cukraus sirupą, triple sec, apelsinų sultis, žaliųjų citrinų sultis ir tekilą. Priklausomai nuo jūsų turimų įrankių, gali būti neverta visko kišti į plaktuvą iš karto. Bet kokiu atveju tikslas nesikeičia ir viską reikia sutrinti į vientisą masę. Jei kaip ir aš turite blogų prisiminimų dėl tekilos ir sunkiai toleruojate jos kvapą, skonį, egzistenciją jūsų namuose, ją galima pakeisti degtinę. Nuo to skonio profilis stipriai nepasikeis. Praėjusios savaitės epizode neturėjome vietos pasireikšti vidiniam menininkui. Pasirodo, niekas jo labai nepasigero. Gaila. Margarita yra tas kokteilis, kuris tikrai suteiks progą laukuose pasiganyti jūsų artistiniai pusiai. Bent jau mūsų atveju patiekimui naudosime čili pipirų miltelius ir druską, kuriuos sumaišome kitame inde. Maišymo metu stipriai rekomenduoju nekvėpuoti, nebent nebesate tikri, ar turite tokius prie širdies esančius 2 oro maišelius vadinamus plaučiais. Stiklinės kraštą nutipame žaliosios citrinos sultimis, prie kurių lips mūsų sumaišyti prieskoniai. Spalvų kontrastui ir papildomam kvapui dar padės ir žaliosios citrinos ratelis, kurį uždėsime jau supylus kokteilį į stiklinę. Kaip žmogui, kuris per 5 km užuodžia tekilos kvapą, kuris asocijuojasi su labai blogais gyvenimo pasirinkimais, galiu pasakyti, kad žinokit, neblogas tas kokteilis. Prieskoniai ant stiklinės tikrai prideda kažką, ko gėrimui gal ir trūksta, o mangų skonis tikrai stipriai jaučiasi. Nors tekilos skonis niekur nedingsta, jis tikrai nėra nemalonus. Kaip visada, jei turit kokteilį, kurio patys nedrįstat pabandyti, bet norėtumėt pamatyti mano nuostabą arba nusivylimą, įmeskit komentarą ir paspauskit prenumeravimo mygtuką. Ačiū, kad vėl įsijungėt 5 valandą, nes kad ir kada baigia darbus, kažkur jų yra 5.